Labas vakaras, čia laida Iš esmės, yra žurnalistas Aurimas Perednis. Na, ne vieną šiandien savo užduodam klausimą, kadagi baigsis ši pandemijos banga, kokia bus žiema, ar atlaikys mūsų medikai, ar apskritai reikėtų tiek dėmesio skirti ir gydyti nepasiskiepijusius, ar sulauksim dar vieno užsidarimo klausimai, turbūt, kurie šiandien yra vieni populiariausių. Mėginsim juos lukštenti ir ieškoti atsakymų drauge su profesoriumi Feliksu Jankevičium, Santaros klinikų, Vilniaus universitetinių Santaros klinikų generaliniu direktoriumi. Labą vakarą. Sveiki. Juozas Augutis, Vytauto didžiojo universiteto rektorius Kaune, kuris užsiima ir matematiniu modeliavimu įvairių, sakykim, modelių ekstrapoliavimu dabartiniai pandeminiai situacijai. Sveiki. Būkite sveiki. Ir Gabrielė Burbulytė Ciskarišvili, Klaipėdos universiteto politologė. Sveiki, Gabrielė, jums. Sveiki. Na, gal profesorių Augutį pradėkim nuo jūsų šį pokalbį, kadangi, kaip minėjau, jūs modeliuojat situacijas ir esat jau nekartą pasisakęs, kiek bangos trunka, kada jos baigėsi, kada išsikvėpė, kokiame taške bangos šiandien esame mes. Na, turbūt nesunku pastebėti iš kasdieninių tų suvestinių. Matome, kad dar kylame ir maždaug po 15% per savaitę padidėja tie mūsų atvejų skaičiai. Na, atitinkamai iš to seka ir mirčių ir panašiai. Šiaip jau prieš porą mėnesių atrodė, kad pabaiga spalio, lapkričio pradžia galėtų būti pikas pasiektas. Bet tokios prielaidos, kad į savaitę bent po 1% turėsim vakcinavimą ir kad Lietuva aktyviau ginsis nuo tos pandemijos, šitos prielaidos nepilnai pasiteisino, tai tas pikas matyt dar šitos savaitės pabaigoje tikrai nebus pasiektas, stumsis bent jau per porą savaičių į priekį. Per porą savaičių jūs tai prognozuotume, turėtų būti bangos, šios pikas pasiektas ir tada jau lūžta banga ir žemėja turbūt. Taip. Bet tai dar priklausys nuo to, kokie sprendimai bus priimti, šią savaitę iš karto šventėms, kokie ribojimai bus paskirti, nes visi veiksmai, kurie yra padaromi, jie turi pakankamai ilgą inerciją. Tiek rezultatus pamatom po gerų 2 savaičių, tiek ir sprendimus atitinkamai reikia priimti anksčiau, taigi mes jau šiek tiek suvėlavę esame. Na, aš ir norėjau klaus, nes visas bangas dažniausiai sulaužydavo gana griežtas karantinas, šiuo atveju jo nėra, tai vėlgi turime vertinti šitą aplinkybę, kad ta banga gali būti ilgesnė turbūt. Taip, ji galbūt galėjo paveikti aktyvesnis vakcinavimas ir kai kurios kitos priemonės, bet atrodo, kad tas neįvyko ir to nepakaks. Matyti bangos nulaužimui turėsime padaryti griežtesnius tokius sprendimus, aš apie juos galėsiu irgi pakalbėti. Dar, aš taip iš karto kaip žurnalistas noriu klausti, ar tai reiškia, kad be užsidarymo manot, kad banga gali ir nelūžti, ar jūs tą turit omeny? Na, pilno užsidarymo galbūt ir neprireiktų, bet labai gerai žinom visi, kad didžiąją dalį turbūt dabar generuoja mums tų atvejų per mokyklas ateinantys, per tuos židinius, ne tiesiogiai mokyklose, bet per mokyklas tiesiog tranzitu keliauja į šeimas. Ir bent jau mėnesį mokyklos turėtų iš šitos grandies būti išjungtos, mano nuomonė, ir tą jau reikėjo padaryti turbūt prieš porą savaičių. Supratau, apie 700 židinių vien mokyklose, tai daug ką pasako, kaip jūs sakot, viruso transmisija grandinė per mokyklas labai populiariai. Mes apie mokyklas pašnekėsim ir apie sprendimus kiek vėliau, gal įjungčiau į pokalbį profesorių Jankevičių jūs, kadangi jūs aiškiai matot visą hospitalizacijos dinamiką, kas vyksta su ligoninėm, su apkrovimu, procentai, kuriais auga tas ligoninio apkrovimas, jau ir praeitą savaitę kai kurios planinės paslaugos yra išimtos, išjungtos, apribotos dėl COVID-o lovų kiekio didesnio ir didėjančio. Kokia situacija pas jūs? Na, bendra situacija išlieka pakankamai įtempta, tačiau reikia pasakyti, kad visgi paskutinių jų galbūt 2-3 dienų bėgyje hospitalizacijos skaičiai tai dramatiškai nebeauga, kaip augo anksčiau, ir jie stabilizavosi.
Žinoma. Bet čia poros dienų, sakot, turi tokį momentinį. Poros kol kas poros paskutinių dviejų dienų bėgyje. Bet situacija išlieka pakankamai rimta, kadangi vis vien lovų, COVID-19 lovų užimtumas yra arti 90%. Ir toks pat užimtumas ne tik aktyvaus gydymo lovų, bet ir intensyvios terapijos, vadinamų reanimacinių COVID-19 lovų, irgi užimtumas arti 90%. Taip kad mes stebim visą tą procesą ir, na, nusistatę savo užduotį ne tik, žinoma, padėti COVID-19 pacientui, bet maksimaliai išsaugoti ir planines paslaugas, apie ką jūs jau kalbėjote irgi. Žinoma, jos ribojamas, bet visos pagrindinės paslaugos yra teikiamos visiems. Labai svarbu, kad na, urgentiniam situacijom mes galėtume suteikti pagalbą mūsų pacientam, ir tie vadinami klasteriniai pacientai, kuriems įvyko insultai arba infarktai miokardo, jie tikrai gauna pagalbą pilnoje apimtyje. Na, bet situacija yra išlieka pakankamai rimta. Na, jūs sakė 90% tas užimtumas, matot, kadangi žmonės, kurie seka labiau tą situaciją, dažnai girdi tą 90% rodiklį, kurį ir jūsų įstaiga kartoja jau turbūt kelintą savaitę. Ir aišku, kyla klausimas, tada ar tie stovi 90%, ar jūs vis tiek stumėte su resursais dar į priekį ir tuos norit pasilikti 10%, sakykime, dar tam tikrą manevrą, kaip čia yra su tais 90%? Mes, kaip sakiau, paskutinių dviejų dienų bėgį stabilizuojasi situacija, stabilizavosi šiek tiek, bet mes galvodami apie tą, na, galimą į blogąjį scenarių, visiems turim pasiruošę ir turim rezervę lovas, aktyvaus gydymo ir mes, jeigu situacija taip pat nesikeis, galbūt nedarysim nieko, bet prieš tą ilgąjį savaitgalį planuojam padidinti aktyvaus gydymo lovų skaičių, na, maždaug iki 10 ir taip pat ir planuojam padidinti ir reanimacinės lovas, taip pat turėti tokį rezervą. Bet kalbant apie visą, tai aš kalbu apie santaros klinikas, bet kalbant apie visą Vilniaus regioną, šitie rezervai yra didesni. Taip kad laisvų lovų mes turim daugiau regione ir išnaudosim, kaip ir visais atvejais, naudosim atraminės ligoninės, kurios yra na, regionų miestuose kitos. Profesoriau, kaip yra su žmonėmis? Nes dažnai sakoma, kad ne lovose problema, bet kiek jie žmonių ir jų, sakykime, net ir turbūt psichiniai sveikatoje atlaikyti didžiulius krūvius ir dirbti su, na, tikrai sunkiais ligoniais? Na, tikrai taip. Ir personalo jį trūksta, ir žmonės yra pavargę, žinoma. Na, bet kol kas tokio didelio trūkumo, kaip mes turėjome anos pandemijos atveju, mes dar neturim. Žinoma, dėka to, kad personalas yra praktiškai paskiepytas, turi tom išimtim. Ir tai leidžia mums išlaikyti personalą saugų, nelabai mažėja mūsų gretos. Tačiau kitose ligo, tai kalbu vėl kalbant apie santaros kliniką, bet siunčiam papildomą personalą į kitas atraminės ligoninės. Du gydytojai nukeliavo į Ukmergės ligoninę, iš mūsų vieną planuojame į gydytojų Molėtų ligoninę siūsti. Na ir žinoma, pasitelkiam ir kitų įstaigų personalų, tarkim, Nacionalinis vėžio institutas skyrė 8 slaugytojas ir 1 gydytoją pagalbą. Ir taip pat Žalgirio klinikas planuoja skirti, irgi numato 2 žmonės, 2 padėjėjas skirti. Taigi tas darbas vyksta ir pasitelkiant ne tik personalą, bet ir taip pat ir Šiaulius, ir Raudonojo kryžiaus savanorius. Mes esam pasiruošę ir tam atveju, jeigu to personalo stygis, pasijus stipriau nei dabar. Planuojat kviesti, kaip ir ankstesnės bangos, tam tikrą, sakykime, visuomeninę šaulių ar savanorių paramą, ar dar kol kas jos nereikia? Esam pasiruošę. Gabrielė, jūs taip pat stebit daugiau iš tokių visuomeninių procesų pozicijų, tai kas vyksta su mūsų COVID situacija. Kaip jums atrodo, kodėl Lietuva įkrito į tokią duobę ir praktiškai šalia Rumunijos, Bulgarijos pagal mirčių, pagal užsikrėtimų skaičių Europos Sąjungos kontekste, kodėl mums taip prastai sekas kol kas? Be abejo, vieno atsakymo ir vieno veiksnio tikrai nėra ir čia veikia tikrai daugybė įvairių veiksnių.
Bet atkreipčiau dėmesį, sakykime, keletą tokių ganėtinai išreiškėjusių momentų, ypatingai šiais metais. Na, pačioje pradžioje pandemijos mes to galbūt labai nepastebėjome, bet dabar tai ypatingai matosi. Tai pirmiausiai mūsų žmonių mentalitetas. Mūsų žmonių išskirtinis kaimyninių ypatingai valstybių kontekste atsparumas vyriausybės sprendimams, nenoras vykdyti valdžios priimamų sprendimų, netgi sakyčiau tokia antisisteminė laikysena, kuri nėra konkrečiai būtent prieš šitą vyriausybę nukreipta, tiesiog jinai ir išryškėjo pandemijos sąlygomis. Moksliniai tyrimai rodo, kad skirtingai nuo netgi mūsų kaimynų Latvijų, ypatingai nuo Lenkų mes skiriamės, mes vertybiškai orientuojamės į nepaklusnumą valdžiai, nepritarimą, pasipriešinimą valdžiai, valdžios priimamiems sprendimams, sistemai visai. Ir savo šitokią poziciją mes iš tikro ganėtinai daromės panašesnį į mūsų rytų kaimynę, sakykime, artimiausia, kiek man tekė yra domėtis būtent vertybių apklausomis, tai būtent artimiausiai kaimynai Baltarusija, bet tikėtina daug panašumo turime ir su Rusija, su Ukraina, kas kelia iš tikro didelę nuostabą, kodėl taip yra, čia daugiau gal sociologija galėtų atsakyti šitą klausimą. Ir matom pasekmes to. Mes nesilaikom rekomendacijų. Mes norim gyventi taip laisvai pandemijos sąlygomis, kaip gyvena Skandinavijos valstybių gyventojai, švedai, danai, bet mes visiškai nenorim elgtis taip, kaip jie. Tai yra viena iš, sakyčiau, tokių kertinių priežasčių, kodėl pas mus yra situacija panašesnė į Rumuniją, panašesnė į Bulgariją, ir čia tikrai neleis man sumeluoti ir mūsų medicinos ekspertai, kad netgi ir mūsų, tai kad mes dabar pagarsėjom kaip turintis daug gretutinių ligų, tai irgi yra toks antisisteminis požiūris, kad mes nesilaikom rekomendacijų profilaktiškai tikrintis. Mums tiesiog rekomendacija negalioja. Tai yra niekinis dalykas, nulinis dalykas. Sociologų, kai klausinėjau, iš kur ta rezistencija mūsų piliečių dalies kyla, jie dažnai žiūri sovietmetį. Maždaug tada mes išmokom apgaudinėt valdžią, gyvent klausydami ten Amerikos balso, o ne kažkokių tai propagandinių. Na, iš to matyt toks vat rezistencija, antisistemiškumas, kaip jūs sakėt, ir kyla. Aš nežinau, ar yra kažkokių labai aiškių studijų, kurios pagrįstų, ar tikrai taip, bet matyt tokia prielaida tikrai pakankamai validi. Tikrai taip, tokią prielaidą galim daryti, bet jinai tikrai nėra atsakanti visai klausimą, nes, sakykime, Latvijai paklusnesnė yra valdžiai. Tai, nors Latvijoje skiepijimosi tempas, Gabrielė, aš jūs pataisysiu, yra beveik 20% žemesnis nei Lietuvoje. Va čia irgi ir Rygoje, kai kalbėjau praeitą savaitę su gyvenančiais Latvijoje, 2/3 seniorų nepasiskiepė. Įsivaizduokit, koks yra, sakykime, rizikos grupė, kokia yra neapsaugota. Bet grįžkim dar, ponė Juozai Auguti, prie jūsų ir prie tų situacijų, kurias jūs ir tų sprendimų, kurių galbūt šitoj situacijoje reikėtų. Iš jūsų girdėjau tokį žodį, kad galbūt mes jau su kai kuo esam pavėlavę, ar aš neklystu? Na, galima konstatuoti, kad jau porą savaičių, kada mes perkopėm su dienos naujų įvykių skaičiumi 3000, galima sakyti, kad tokia kontrolė pradėjo slysti iš rankų. Aš suprantu labai didelį spaudimą ir mes patys galbūt pradžioje įsivarėm šiek tiek save į kampą, paskelbdami, kad tikrai šventas dalykas yra mokymo procesas bendro lavinimo mokyklose. Taip pat jokie reikalavimai neturėtų paliesti mūsų pasiskiepijusių, kurie mes pasiskiepijom, nes atrodo, kad padarėm na tokį žygdarbį, nors gal ir nelabai, tiesiog nemokamai pasiskiepijom vakciną, saugodami savo ir savo artimųjų sveikatą. Galbūt ir tai truputėlį trukdė ir... Tam tikra prasme įsivarė valdžia į kampą su tam tikrom tokiom pozicijom, kur nepajudinamom, kaip jūs sakot, neliesim švietimo, neliesim pasiskiepijusių, kur matom, kad ir su švietimu, ir su pasiskiepijusiais kažkaip rodikliai sergamumo didėja. Tai vadinas, visiškai neliesti šitų sričių gali ir neišeiti. Deja taip. Na, čia ne tie galbūt vien valdžia, kiek visa mūsų bendruomenė, ką minėjo dabar ir Gabrielė, tai yra, na, negalima to atskirti, mes vieni kitus labai veikiame ir valdžios sprendimai yra labai įtakojami visuomenės nuomonės.
Ir štai ta nuomonė labai tokia, kuri pradėjo kišti galbūt koją ir savo, kaip jau minėjau, ta inercija yra pakankamai didelė šitoje vietoje ir aišku, kad jeigu šiandieną vat, turim tokią situaciją, tai jeigu priimsim labai greitai sprendimus, mes rezultatus pamatysime tik tai už kokių gerų 2 savaičių, o per tą laiką situacija dar blogės, tai galim įsivaizduoti, kad na, pats sunkiausias, ko gero, periodas dabar yra mums ir tų skaičių, ir lovų, kaip girdėjom, užimtumo atveju, ir sprendimų prieimimui yra labai sudėtingas laikotarpis, dar čia plius ateina tos mūsų tradicinės lapkritinės vadinamos šventės, kur 4 išeiginės dienos irgi nepraeis be pasekmių. Na, aš iš jūsų pradžios supratau, kad situacija slysta iš rankų ir pandemijos dabar jau nelabai valdome. Ar jūs tą norėtų pasakyti? Gal dar taip teikti, kad visiškai nevaldome, ką girdėjome ir iš Santaros klinikų vadovo, dar turime šiek tiek galimybių, bet, na, kaip jau minėjau, sprendimai tie turėtų būti labai labai greitai priimami ir ne vien tik tai ribojimai prekybos centruose, bet matyti ir renginių susilaikymas. Čia tik tai skirtumas ir galbūt geroji žinia nuo palyginti su pernai metais būtų ta, kad to mano bent jau skaičiavimo ir mąstymo užtektų trumpesniam ženkliai, trumpesniam laikotarpiui, galbūt toksai stiprus užkirtimas, sumažinimas mobilumo ir kitų dalykų, ką aš kalbėjau, mėnesio laikotarpio, ko gero, pakaktų perlaužti tą kreivę ir galėtumėm turėti lengvesnę situaciją. Bet jau griežtesnių sprendimų prasme, jau tas mėnesis turėtų būti paliečiantis ir mokyklas ir matyt nuo toli gyvenimą platesniniai dabar yra galbūt kai kurių institutų uždarymą ar prekybos ar renginių ar dar kažko. Sakot, kad na, maždaug į tą pusę jau reikia galvoti. Mano manimu, taip reikėtų parengti kompleksą tokį, nes na, sutikime, kad nepavyko išjudinti vakcinavimo, kas būtų galėję gal šiek tiek sušvelninti mūsų situaciją. Mes į dieną turim ten po porą tūkstančių tik tai besivakcinuojančių, o skaičiai nenumaldomai auga, situacija ta rudeninė irgi nepadeda mums, taip kad matomai neišvengsime kontrolės tokios pandemijos be griežtesnių ribojimų. Profesorius Juozas Augutis, Vytauto didžiojo universiteto rektorius, profesorius Feliksas Jankevičius, Vilniaus universiteto Santaros klinikų generalinis direktorius ir Gabrielė Burbulytė Ciskarišvili, Klaipėdos universiteto politologė. Netrukus grįšim ir pratęsim diskusiją. Grįžtam prie savo mikrofonų nuotolinių kartu su Feliksu Jankevičiumi, Juozu Augučiu ir Gabriele Burbulyte Ciskarišvili, Klaipėdos universiteto politologe. Kalbam apie tai, kokių sprendimų gali tekti imtis, mėginant vis dėlto pandemiją padaryti labiau valdomą, nei šiuo metu ji tokia yra. Na, žinot, profesoriau Jankevičiau, šiandien socialiniuose tinkluose galima pamatyti gana dažnai ir tokią nuomonę. Leiskim tiems nepasiskiepijusiems sirgti ir mirti, o kam dar juos čia mes gelbėjom, globojam ir rodom tokį didelį humanizmą jų atžvilgiu. Patys nepasinaudojo vakciną, tai tegul dabar ir srėbia košę, kurios prisivirė. Ką jūs atsakytumėt į tokią radikalią nuomonę, kurią, sakau, galima sutikti šiandien interneto platybėse, tai tikrai? Na, tai atsakymas labai paprastas. Mes, žinoma, turim gydyti visus ir pasiskiepijusius, ir nepasiskiepijusius. Tačiau tiem, kurie nesiskiepija, na, turi būti aišku, kad šiandien mes turim tik 2 kelius. Vienas kelias yra vakcinuotis, kitas kelias yra susirgti. Kito kelio nėra. Ir tie, kurie patyrė tą lygą, kuriem teko sirgti, jie žino ir puikiai suvokia, kiek sudėtinga ir kankinanti yra ta situacija, kokias pasekmes pato įsivysto ilgalaikės komplikacijas, kurių mes dar nežinom visų.
persirgus COVID-19 lygą. Taigi atsakymas labai paprastas. Žinoma, mes gydom visus, bet geriausias kelias apsisaugoti visgi yra skiepai. Žinot, profesoriau, šiandien galima perskaityti internete, mirė mokytoja, mirė daktaras, abu nepasiskiepė, sakykime, tokių istorijų galima sutikti, o jeigu dar paklausytumėt radijo klausytojų, kurie mums paskambinę pasakoja, vos ne kad gydytojas jį atkalbinėjo nuo skiepo, nesuprask, čia gali būti visko tavo sveikata ir taip jau čia nespindi, nežiba. Vat ką jūs galvojat apie tokius gydytojus, savo kolegas, kurie ne tai, kad galbūt patys nesiskiepia, bet visus savo autoritetus stengiasi žmogui įtikinti nesiskiepyti? Na, sunku patikėti tokiais atvejais visų pirma, na, jeigu tai atsitinka, tik labai apgailestaučiau. Ir manau, kad net nemanau, esu giliai įsitikinęs, kad kiekvieną kartą kilus abejonėm, turiu galvoje iš gyventojų tarpo, dėl skiepų, na, reikia nesibojyti, reikia tiesiog netingėti labai aiškiai, atsakyti visus klausimus susijusius ir pateikti visus mokslinius įrodymus, kuriuos šiandien mes turim, jų yra apstu. Bet tikrai ne bijoti įkvoti savo laiką ir aiškinti labai detaliai, atsakyti tos visus. O jūs turit, profesorių, atsakymą, kodėl medikas, nežinau, pabaigęs ten 6 ar dar daugiau metų, o išdirbęs 10 metus, sako, kad vakcina čia, žinot, silpnina imunitetą ir gal geriau galima be jos atlaikyti? Iš tikrųjų, neturiu atsakymą į tą klausimą, negaliu pateisinti tokių medikų, jo labiau, kad mes turim visus medicininius įrodymus, kad vakcinavimas yra labai naudingas, ir tai yra vienintelis būdas šiandien išvengti tos pandemijos arba ją apriboti. Žinoma, laikantis ir kitokių apribojimų priemonių, kurias visi puikiai pasižino. Jūs sutiktumėt su profesoriumi Augučiu, kad gali be rimtesnio užsidarimo tiesiog pandemija nebūt labiau valdoma ir daug daugiau dar kainuoti? Ar vis dėlto manot, kad galima pro šito rakto skilutę išlįst dar? Tai labai sudėtingas klausimas ir situacija kol kas yra tokia, kad galimi įvairūs scenarijai, žinoma. Na, bet kol mes turim tam tikrų rezervų, tie rezervai yra kaip ir regioniniai, taip ir tarp regioninis bendradarbiavimas. Mes kaip tik praėjusio penktadienį turėjom posėdį apsaugos ministerijai, kur nagrinėjom visas galimybės, papildomas priemonės. Na ir identifikuota keletas tokių struktūrinių mechanizmų, kaip pavyzdžiui, tarp regioninis bendradarbiavimas, nes nelygumai visą laiką išlieka tarp sergamumo, tarp skirtingų šalies regionų. Ir tikslu ir svarbu labai pasinaudoti visais atvejais tom galimybėm, tom laisvom neužimtom lovom, kurios visą laiką atsiranda. Tik reikia mokėti to pasinaudoti ir turėti labai glaudų ir nuolatinį bendradarbiavimą tarp įstaigų, tarp regionų. Na, vat šitos priemonės, žinoma, leis mums balansuoti ir manau, kad turėtų padėti. Na, o kaip iš tikrųjų bus, tai situacija parodys, bet kas yra svarbu, reikia ruoštis visiems variantam ir turėti, na, rezervę įvairias galimybės, kurios leistų mums kontroliuoti situaciją. Na, jūs kalbat apie regionus, kartais ir tokį posakį galima išgirst, kad provincijoje pagalba yra labiau provincinė, vat visi nori vežti Vilnių, jeigu jau kažkas rimtesnio, tai jau čia jūsų lygio problema, prašau, gydykit. Ką apie tokį požiūrį galvojat? Mes apie tai kalbam nuolat ir žinoma, norėtųsi, kad pagalba Vilniui ir kituose centruose būtų teikiama tik tiem pacientam, patiems sunkiausiam, kitaip tariant, kuriem tikrai nebūtų įmanoma padėti vietose. Tačiau visgi kartais mes perkraunam pagrindinės gydymo įstaigas tokiais pacientais, kurie tikrai galėtų gauti pagalbą vietoj, kurių nereiktų transportuoti kitur. Ir tam reiktų plačiau naudoti nuotolinės konsultacijas ir mes gilinomės tą temą ir stengiamės tą maksimaliai panaudoti tam, kad neperkraut mūsų sveikatos apsaugos sistemos, kurios šiuo metu yra labai smarkiai perkrauta pandemijos metu. Tai tas požiūris vežam į Vilnių, čia jau jiems atiduokim, jis pakankamai gajušen. Jisai neturėtų būti universalus. Taip. Gabrielė, grįžtant dar prie vakcinacijos, na, ir mokslo žmonių tarpe galima sutikti tokių nuomonių. Ką jūs galvot apie savo kolegas mokytojus, dėstytojus, kurie
na, kurie, taip tiesiai pasakysiu, vakcinacijos skeptikai tokie atviri. Kas čia atsitinka žmogui, kad atrodo vienas didžiausių laimėjimų vakcina pakliūva į tokį konspirologijos verpetą? Turim tokių kolegų savo tarpe, bet norėčiau pasidžiaugti, kad tokių yra vienetai. Ir tai patvirtina tiesiog tai, ką aš anksčiau sakiau, kad tai yra dažniausiai žmonės, kurie ir šiaip priešindavosi viskam, visiems sisteminiams, sakykim, taip įvardinkim, nurodymams. Bet jūs čia buvot paminėjęs rakto skilutę, aš vieną rakto skilutę mažytę matau, kur galima šiek tiek išleisti ir tikėtis šiokio tokio optimizmo, ypatingai visuomenės. Galbūt sveikatos sistemos tai nepalies tiesiogiai, bet visuomeniai bent jau psichologiškai bus geresnė nuotaika. Mes matom, kas darosi Latvijoje, mes matom, kokių priemonių imasi Rusija, griežtų labai. Ir iš tikro netgi dabar žmonės mūsų turėtų pagaliau pamatyti, kad tos priemonės, kurių dabartiniu metu yra ėmusis mūsų vyriausybė, jos nėra tokios drakoniškos, jos nėra tokios drastiškos ir netgi galbūt šiek tiek lengviau atsikvėpti ir sakyti, o, bet... Na, pas mus dar visai neblogai su ta vyriausybė. Tai šansas yra toks mažutis, kad nuslūgus tai tokiai dideliai įtampai žmonės tiesiog galbūt natūraliai pradės daugiau laikytis higienos, kas yra labai nepaprastai svarbu šitoje situacijoje. Ir mes matom, sakykime, va, tas mažas trumputis periodas, kada buvo atsisakyta kaukių, jisai turėjo įtakos, neigiamos įtakos. Bet šalia vėlgi, pasakai vieną, kad yra ta rakto skilutė išleisti, bet prasideda moksleivio atostogos ir vietoj to, kad turėtume tokį šiokį tokį atokvėpio periodą ir mokyklose ir tų židinių išsisklaidimą ir netgi namuose galbūt atsikvėpti, mes matom, kad daug kas perka kelionės į užsienius. Atostoginės kelionės renkasi, poilsinės kelionės ir vėlgi yra tikimybė, kad vietoj to, kad mes iš vienos pusės bandysim suvaldyti židinius mokyklose, na, visgi tiesiog išskaidysim juos ir pavojų yra labai daug ir šią akimirką tikrai nenorėčiau būti vyriausybės vietoje ir priminėti sprendimus, nes matom puikiai, kad iš vienos pusės liktai situacija atsiranda proveržį suvaldyti, iš kitos pusės vėl krantam į duotą. Politiškai vienas jūsų kolega yra pasakęs, kad dar vienas karantinas arba dar vienas užsidarimas būtų kryžius vyriausybei, suprask, politinė prasme jau būtų labai sudėtinga atlaikyti tą visuomenės ažiotažą, norą laikytis taisyklių ir panašiai. Jūs taip pat manot, kad jeigu griežtesnis mostas iš vyriausybės gali ir net laikyti valdžią Lietuvoje? Vienareikšmiškai, jeigu dar kartą tektų išeiti tą vadinamąjį lockdowną, kaip įprasta sakyti, nelietuviškai, vyriausybei tai būtų labai, labai didelis sudrebėjimas, supurtimas vyriausybės. Aš labai bijau, kad tokio atveju tikrai mes sulauktume dar ne vieno mitingo. Ir aišku, tada jau suvaldyta socialinė dinamika, matyti yra baimės, kad gali ir būti labai sunku. Taip, tiesiog tai būtų dar viena krizė, o ko dabar tikrai nei Lietuvai, nei vyriausybei tikrai nereikia. Na, yra dar toks minkštesnis variantas iš opozicijos, kartais pasiūlymas pamainom keletą ministrų ir taip nuleidžiam garą, ką jūs apie jį galvojat. Čia jau nevardinsiu tų ministrų, kurie linksniuojami, visi žino juos. Tikrai nemanau, kad tai garą nuleistų, nes dabartiniai situacijai, vat šiandien, šią savaitę, būtent konkrečiai, aš negaliu atsakyti, kas bus kitą savaitę, nes situacija keičiasi labai, labai, labai greitai. Bet šią savaitę, kada mes matom, kai aplinkui, vat, kaip aš jau paminėjau, tai ypatingai atvejai, kuriuos lietuviai seka, tai yra Latvija, kaimynai, Rusija, ką sakykime, aktualu yra tautinės bendruomenės, ką žiūri naujienas, kokios yra iš ten transliuojamos. Tai šitam kontekste dabar vyriausybė atrodo labai neblogai. Tai šiandien keisti ministrus būtų labai nenaudinga, jo labiau, kad puikiai žinom, kad ministrų kaita, jinai sukelia ir vidų ministerijos šiokį tokį chaosių, kad tai nelaikas, kaip ten sako. Krizių metu prastoj arklį keisti, aišku, gali būti sudėtinga, bet vis dėlto dar pamėginkim labai trumpai, profesoriau Auguti, pasižiūrėti į ateitį. Jūs šiek tiek ir apie sprendimus kalbėjot, bet vis dėlto kokia gali būti žiema? Kokios gali būti kalėdos, kokios gali būti šventės, vat kaip jūs jas mato. Tai nėra labai tolima perspektyva, mėnesis geras į priekį ir turbūt modeliuojant situacijas galima pamatyti. Tai aišku, kad labai priklausys nuo priimtų sprendimų, na ir mūsų reakcija į tuos sprendimus jau čia buvo ir aptarta. Iš tikrųjų visada reikia žinoti, kad Lietuvoje... Na,
laikomasi su tam tikru, galbūt 50%, galbūt mažiau. Tai, bet kaip ten bebūtų, vis tiek labai retas atvejis, kad na, ta banga tokioje viršūnėje labai ilgai išsilaikytų ir aš vis tiek tikiu, kad mes tą ypatingai taip greitai kylant, kaip dabar tų atvejų skaičiai, mes vis tiek tą piką pasieksime ir anksčiau ar vėliau ta kreivė pradės leistis. Aišku, kiek jinai užtruks, turbūt nenusileisime iki tokios situacijos, kaip buvo vasarą, iki ten 12 atvejų ar kelių tik tai 10 per dieną, tikrai jie išliks, nes žiemos periodas ir pernai metus prisiminkime, bet manau, kad na, tos naujametinės šventės turėtų būti ženkliai lengvesnės, negu kad va, dabar tos liūdnosios mūsų dienos lapkričio mėnesio pradžia, kuris sutampa dėja su ko gero pačiu tokiu aukščiausiu mūsų pyku ir todėl reikėtų na, ir bendruomeniai, mūsų visuomeniai tą vis tiek blaiviai pagalvoti, suprasti ir nebūti tokiu na, pasišiaušusiu prieš vyriausybės sprendimus. Jeigu mes jų tikrai laikytumėmės visų, galbūt nereikėtų ir tų griežtesnių, bet jeigu to nedarysim, kito kelio mums neliks. Tas spaudimas nepasiskiepijusiems, čia ir tas mokamų testų variantas, ir meras Remigijus Šimašius, kuris vadovauja Vilniui, sako, uždarykim kalėdas tiem žmonėm, kurie nepasiskiepija. Kokį vakcinaciją efektą šitas spaudimas turi jūsų nuomonę? Ar jis labiau didina įtampą, ar jis labiau didina skaičiukus vakcinacijos, ar kol kas dar poveikio nematot iš tos retorikos, kuri griežtėja nepasiskiepijusių atžvilgių? Nu, deja, tokio rezultato didelio nėra ir tas ir 100 eurų nelabai per daug kažką tai pakeitė. Jau turbūt reikėtų mums susitaikyti, kad turėsime kažkokią tai šitokią situaciją ilgą laiką ir dirbti, priimti sprendimus būtent išeinant iš tokių prielaidų. Aš kažkada irgi prieš porą mėnesių prognozuodamas tą piką į lapkričio pradžią tikėjausi, kad mes pasieksim bent iki šito laiko 65 bendros imunizacijos procentus. Deja, užstrigom ant 58-9 ir labai, labai lietai judame. Tai nu, to, ko negalime padaryti ir nesistengime turbūt daryti, o visuomenės tas labai supriešinimas irgi prie gero nepriveda, kaip matom, na, tas dar labiau išryškina tuos dalykus. Tai vis tiek manau, kad sprendimas yra turėtų būti toks kolegialus, kiek įmanoma išsaugantys visuomenės tokią santarvę, kiek tai yra įmanoma. Na ir žinoma, negalima nuleisti į rankų ir sustoti su vakcinacija. Ypatingai dar mes turime vyresnių žmonių, iš kurių mirtys yra labai, labai didelis skaičius. Nepamirškime, kad dar tas virš 75 žmonių. Taip pat ir trečioji vakcinos dozė. Čia daugybė klausimų. Na, visus juos reikia spręsti. Ne visus įspręsime iki galo, bet jų kompleksas, na, turėtų leisti mums išgyventi šitą sunkų periodą. Svarbu, ką jūs sakėte, ir aišku, profesorius Jankevičius turbūt gali irgi patvirtinti, kad vis tiek blėstant imunitetui apie trečią skiepą reikėtų daugiau kalbėti nei daroma dabar. Kiek suprantu, yra sprendimai priimti, viskas tvarkoja, 18 metų, 6 mėnesiai po antro skiepo, bet kol kas, sakykime, nėra labai akceleruojama šita kryptis, nepaisant to, kad turbūt auga tų ir pasiskiepijusių sergamumas, nes vakcinacijos efektas blėsta, praeina. Tikrai, jau dabar matome. Tikrai taip, taigi trečios skiepo reikšmė, jinai yra labai svarbi ir naujausia studija, net kelios studijos įrodė labai aiškiai, kad ženkliai trečias skiepas sustiprina imuninį atsaką į žmonių imunitetą. Taip, kad tikrai tuo keliu reikia eiti toliau. Pasaulio sveikatos organizacija nerekomenduoja visuotinio, sakykime, trečią dozę skiepo, pastiprinančią dozę. Matyt, dėl įtampų pasaulyje ir Afrika, kur vos procentas pasiskiepija. Tikrai taip. Čia grinai politiniai sumetimais, atsižvelgiant į kitą pasaulio dalį, kuris dar nėra paskiepytas.
Bet kalbant apie mus, aš manau, kad turi visas galimybės, reikia į to kelių ir tęsti vakcinavimą toliau taip pat, kaip jis vyksta dabar. Žinoma, kaip ir kolegos minėjo, kuo greičiau paskiepyti aukščiausios rizikos grupę, tai yra vyresnio amžiaus žmonės ir taip pat ir žmonės, kurie turi ten tam tikrų rizikos faktorių, tai yra ligų kitų, kurios apsunkina situaciją. Na ir žinoma, prognozuojant situaciją toliau, kaip ir buvo kalbama, na, ta sergamumo kreivė, jinai netrukus greičiausiai pradės lėtėti, tačiau tas lėtėjimas užtruks ir jisai bus labai ilgas. Prognozuojam, kad gal iki pavasario. Lūžio greito nebus situacijoje, čia bus tikrai, ilgas lūžis, jeigu bus. Nebejoti, tada jisai įvyks, tikrai bus, mes sulauksim lūžio, bet jis bus lėtas. Ir tą sakydamas turiu galvoj, kad mes atitinkamai turim tam ruoštis. Ir visų pirma, kovodami su COVID-u, turim neužmiršti mūsų kitų pacientų ir maksimaliai saugot planines paslaugas, kurios turi būti teikiamos nuolat mūsų gyventojams, ką mes ir darom iš tikrųjų. Nes tada šausi viršų, žinot, perteklinės mirtis ir tie, kurie dėl to, kad 5 brigados dirba su COVID-o pacientais, negali reaguoti greitai infarktą, insultą ir kitas gyvybinės problemas. Tikrai taip. Kągi, dėkui. Feliksas Jankevičius, Vilniaus universiteto santaros klinikų generalinis direktorius, Juozas Saugutis, Kauno Vytauto didžiojo universiteto rektorius ir Gabrielė Burbulytė Ciskarišvili, Klaipėdos universiteto politologė. Ačiū, kad buvot su Delfi žiūrovais. Gražaus visiems vakaro ir likit su mūsų televizija.